ir savo, kad nebijo jokios kovos, yra melagė. Nėra kovos be baimės. Tikras menas yra mokėti suvalyti abejonės ir emocijas. Turėti gerą savikontrolę yra žiauri geras jausmas. Heroes. Pajėgiausi Lietuvos bušido kovotojai viename ringe susitinka su priešininkais iš viso pasaulio. Įtampa, adrenalinas, kvapą gniaužiančios kovos ir įspūdinga šou programa. Tu turi tai pamatyti. Visa informacija internete bushido.lt.